Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis penktadienį, birželio pirmąją dieną ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Ne iš atstovų įsigijusieji motorolerius, motociklus ir keturračius turėtų suklusti. Jeigu garaže stovi neregistruotas iš prekybos centro ar užsienio parsigabentas motoroleris, motociklas ar keturratis, greičiausiai važinėjate juo negalite, net jei tai ir trumpi atstumai nuo šaliais keliais ar tik kolektyvinio sodo prieigos. Jei transporto priemonė tiesiog stovėjo garaže ir nebuvo eksploatuota, jos pasikeitus išmetamų teršalų normai registruoti nebus galima. Nuo 2018 m. sausio 1 dienos įsigaliojo nauji išmetamų teršalų reikalavimai naujai registruojamiems motociklams, motoroleriams ir keturračiams. Todėl net ir naujų transporto priemonių, netitinkančių aplinkosaugos reikalavimų Euro 4, savininkai negalės registruoti. Neeksploatuotų iš kitų ES šalių atsigabentų ir neregistruotų transporto priemonių savininkai turėtų kreiptis į turimos transporto priemonės gamintojo atstovą Lietuvoje, pateikti laisvos formos prašymą, kuriuo vadovaudamasis konkrečios transporto priemonės gamintojo atstovas kreipsis į Lietuvos transporto saugos administraciją dėl išimties pritaikymo. Problemų gali kilti tiems vairuotojams, kurių vairuojamų transporto priemonių gamintojai Lietuvoje neatstovaujami. Per savaitę vidutiniškai sulaukiama 3 žmonių kreipimusi su prašymu pratesti vairuojamo motociklo registravimo laikotarpį. Sulaukę transporto priemonių savininkų prašymų ar iki šių metų sausio 1 dienos motociklų, motorolerių ir keturračių nepardavę konkretaus gamintojo atstovai Lietuvoje, turėtų kreiptis į Lietuvos transporto saugos administraciją, kad jiems būtų taikoma aplinkosaugos reikalavimų 2 metų išimtis. Serijos pabaigos procedūras galima taikyti ribotą motorinių transporto priemonių kiekiui pagal praėjusių 2 metų konkretaus gamintojo užregistruotų transporto priemonių skaičių. Tačiau vairuotojams pirmiausia reikia kreiptis į konkrečios transporto priemonės gamintojo atstovą. Šis savo ruoštų turės kreiptis į Lietuvos transporto saugos administraciją ir paprašyti taikyti išimtį, kitaip mopedai ir motoroleriai, triračiai ir lengvieji keturračiai negalės būti registruojami regitroje ir toliau dalyvauti eisme. Į saugaus eismo komisiją nekartą kreipėsi Žemaitės ir Kulviečio gatvės gyventojai dėl perėjos įrengimo ir šiemet teigiamo atsakymo nesulauks. Pernai metais Kulviečio ir Žemaitės gatvės gyventojai rinko parašus ir teigė saugaus eismo komisijai prašymą, kad ties Žemaitės 5 ir 7 namu būtų įrengta pėsčiųjų perėja. Kitoje gatvės pusėje esančia autobusų stotelė itin dažnai naudojasi Rimkų mikrorajono gyventojai, kurie atvykę autobusu ir išlipę iš jo, norėdami patekti į namus, turi kirsti plačią Žemaitės gatvę ne per pėsčiųjų perėją. Anot gyventojų, praeitais metais buvo gautas neigiamas atsakymas – perėjos ten nebus, tačiau gyventojai nenuleidžia rankų. Artimiausios perėjos yra tik ties laidojimo namais ir ties sankryža su Kulviečio gatve. Atstumai iki jų nuo autobusų stotelės išties nemenki, teigia gyventojai. Šią savaitę vykusiame saugaus eismo komisijos posėdėje šis klausimas nebuvo svarstytas, tačiau komisijos pirmininkas vicemeras Arlandas Andrejevas apie šią situaciją teigė žinantis. Tiek saugaus eismo komisijos narių, tiek policijos atstovų manimų minėtoje teritorijoje įrengti perėją nebūtų nei saugu, nei tikslinga. Na, kol kas nesvarsim šitoj vietoj, ta prasme šiame posėdėje, esame svarstę anksčiau ir tiek policijos komisariato atstovų, tiek saugaus eismo komisijos narių nuomonė, kad nėra tikslinga toje vietoje. Vienok pusės nėra tikslinga dėl to, kad už 100 metrų link žiedo yra viena pėsčiųjų perėja ir kita pusė link Varnutės tvenkinių yra kita perėja. Taip yra atstumai, galim sakyti, taip yra ką veikti. Bet tiek policijos komisariatas yra pasakęs, kad dažnu atveju avarinės situacijos įvyksta su pėsčiaisiais tada, kai jis būna pėsčiųjų perėjos įrengiamas. Nes tada pėsčiaisiais jaučiasi labai saugus, jis eina į telefoną žiūrėdamas ar dar kažkur užsisvajojęs. Šiuo atveju, kai nėra pėsčiųjų perėjos, šiek tiek atsargesnis žmogus tam. Ar dabar poreikis yra tenais, negirdėjau iš policijos komisariato suvesinių, kad įvyktų nors koks vienas įvykis. Taip, tai neaiškia, kad mes turim sulaukti įvykių ir tik tada reaguoti, bet manom, kad saugiau yra taip kaip dabar. Galbūt pasikeis situacija, nieko negaliu žinoti. Moteris teigia, jog yra kreipusiasi dėl to klausimo į saugaus eismo komisiją. Tai jau tada buvo priimtas sprendimas neigiamas,
Tai ir šiuo atveju turbūt irgi vargu, ar tenais ateityje numatoma perėja. Vargu bau, kad atsiras artimiausiu metu. Dalis gyventojų pėsčiųjų perėjas prašo įrengti net ir kiemuose tarp daugiabučių namų. Gal ir skamba kiek juokingai, tačiau tokia mintis neiš piršto laužta. Saugaus eismo komisijos pirmininkas sulaukė pasipiktinusių gyventojų pranešimo, kai keliems žmonėms buvo skirtos policijos nuobaudos, kertant gatves tarp daugiabučių namų ne per perėją, Kulviečio gatvėje ir Žeimių take, kur perėjų nėra. Pasak Erlando Andrejevo, tokia kuriozinė situacija neliks nepastebėta. Natūralu, kad iš namų išėjęs gyventojas kerta gatvę ne per perėją su tikslu pasiekti kitoje gatvės pusėje esančius konteinerius, ko pasekoje sulaukė ir pareigūnų nuobaudų. Tai yra tokia kurioziška situacija, yra, kur šiek tiek ir gėda, šiek tiek galbūt sakyčiau. Tai klausimas nebuvo jisai darbotvarkėje sprendžiamas, bet aš tiesiog kalbėjau su policijos pareigūnu, kuris yra mano komisijai, saugaus eismo komisijai. Ir situacija yra tokia. Yra Kulviečio gatvė, yra penktas namas, ir priešais namą yra konteineriai. Tai normalu, kad žmogus išėjęs iš daugiabučio turbūt perina tą gatvelę, kaip sakykime, ir išmeta savo šiukšles. Tai šiuo atveju buvo žmogus sustabdytas policijos pareigūnų, buvo išrašytas įspėjimas. Ir klausė žmonės, ar tai normalu, 30 metų iš daugiabučio išėjęs, bandau išmetu tenai šiukšles ir viskas buvo gerai, o šiai dienai jis gavo įspėjimą. Tai nu, atitikmuo kaip ir baudos. Lygiai tas pats yra pavyzdys su Žeimių taku. Tai močiutės einančios pro senelių namus praeina ir nori kirsti Žeimių taką. Kerta ir policija stabdo. Aš suprantu, kad yra taisyklės. Aš suprantu, kad kartais reikia jomis vadovauti, bet yra kartais ir sveikas protas, kada galim įvertinti situaciją. Na, jeigu nieko nėra judėjimo, nu, tai leiskime gatvę savo kiemuose bent praeiti. Tai kreipsimės tiesiog ir į mūsų komisarą Jonavos, kreipsimės ir protokolinio, ir pats nuvyksiu turbūt kitą savaitę, bet tikimės, kad ateityje išvengsim tokių kuriozinių situacijų. Nesusipratimų praktika. Aš manau taip. Šią savaitę vykusiame jau antrajame saugaus eismo komisijos posėdėje svarstyta daugiau nei 10 gyventojų ir įmonių pateiktų prašymų. Vienas svarbesnių iš jų – automobilių statymo vietos priešais savivaldybę. Daugiausiai automobilius čia stato savivaldybės darbuotojai, o atvykę interesantai neberanda laisvų vietų pastatyti nuosavo transporto priemonę. Klausimų buvo nemažai, 13 klausimų buvo ir iš tikrųjų kartais atrodo mes sprendžiam pagrindien dėl tų kalniukų įrengimo Jonavoje. Taip, tai dauguma iš jų sudarė apie tai, tai ne tik Jonavoje, tiek ir rajonas, nyjėse, bet sprendėm ir kitų klausimų, netgi, sakym, pavyzdys yra viena iš jų, tai automobilių parkavimo vietos prie savivaldybės. Dažnu atveju savivaldybės darbuotojai atvyksta ir pasistato priešas, jeigu dabar čia pažiūrėtumėt po šoną, matytumėt, kad pasistato darbuotojai automobilis. Ir pavyzdžiui, atvažiavę kas nors iš darbo, norėtų sutvarkyti kažkokių reikalų savivaldybėje, jie tiesiog neranda kur pasistatyti. Tai buvo priimtas sprendimas, kad bus palikta 10 vietų interesantams su nurodytu laiku, kad iki 2 valandų galima statyti. Tai reiškia, kad darbuotojai turbūt jau tikrai nepasistatys automobilių, jie statys turbūt galbūt už Jonavos kultūros centro, o čia bus vietos tiesiog interesantams atvykti ir susitvarkyti. O viešosios tvarkos skyrius galbūt ir laikrodukus dalins, kiek laiko stovėti reikia? Dėl laikrodukų, manau, kol kas dar nesvarstam. Iš esmės yra taip, kad vis tiek čia yra kamera, žiūrina į priekį. Tai aš tikiu, kad nepiknaudžiaus tiek savivaldybės darbuotojai ar galbūt ir kiti gyventojai. Tai jeigu esant poreikiui, mes atsisuksim ir pamatysim, kada atvyko ir kada išvyko. Tai šitoje vietoje nemanau, kad bus kils problemų. Tai jau vadinasi, šitas sprendimas priimtas ir jau dabar turėtų būti praktiškai visą laiką laisvos 10 vietų, na, plius minus. Sprendimas jisai priimtas, bet dar nėra jokių nurodančių kažkokių ženklų. Tai seniūnija kartu su architektu turi kažkaip šiandien įsipaišyti tie ženklai, nes matom, trinkelės yra gražios, nes nori čia ir gadinto gerbuvę. Tai kažkokį sprendimą vis tiek turi jie priimti, kad atsirastų nurodomieji ženklai. Lopšelio darželio Saulutė direktorė prašė komisijos įrengti apšviestą pėsčiųjų perėją šalia kosmonautų 14 namo. Ir prie kosmonautų 5 namo įrengti greitį ribojančius kalnelius ir įspėjama į kelio ženklą vaikai. Tačiau šio klausimo sprendimas atidėtas iki tol, kol bus nuvykta į vietą ir eismo saugumas įvertintas realiu laiku. Pavyzdys, šį kartą kreipiasi Saulutė darželės, bet mes nusprendėm, kad su miesto seniūnu darysim bendrą susitikimą, kaip saugaus eismo komisijos nariai, kaip seniūnija ir važiuosim kartu tartis, kaip dėl parkavimo vietų prie Saulutės darželio, kažką tokio. Tai bet kuriuo tas dialogas vyksta, tiek su įmonėm, tiek su įstaigom. Kartais vykstate ir išvažiuojamuosius posėdžius. Kokiais tais atvejais būna, kada jums yra reikiamybė važiuoti vietą pažiūrėti situaciją? Na, tai pavyzdys ir buvo vienas iš klausimų dabar Šilų senyje, Panoteriuose, buvo klausimas dėl Liepų gatvės. Tai kaip ir atrodo, nu, negali žinot viso rajono, visų gatvelio, tai kartais vat reikia visai komisijai nuvykti. Šiuo atveju, kadangi nedarėm išvažiuojamą posėdžio, aš pats nuvykau dieną prieš tai, pasižiūrėjau, nu, įvertinau, komisijos narėjo, bet kuriuo atveju buvo girdėję apie tą problemą, tai kaip ir nebuvo poreikio vykti. Tai iš esmės išvykstamieji posėdžiai vyksta tada, kada
negali įsivaizduoti, o galbūt tik tai nuvykęs realiai gali įvertinti situaciją. Saugaus eismo komisijos posėdžio metu nutarta pritarti prašymui įrengti neįgaliojo ženklą Kosmonautų gatvėje 4 namo automobilių stovėjimo aikštelėje. Miškininkų gatvės gyventojų prašymui pritarta įrengti greičio mažinimo kalnelį, tačiau teks įvertinti situaciją nuvykus į vietą, kad neliktų galimybės įrengus greičio ribojimo kalnelį jį apvažiuoti. Pritarta Kauno apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos Jonavos priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos prašymui uždrausti parkuoti automobilius kairėje Kauno gatvės pusėje, įrengiant ženklinimą atkarpoje nuo Sodų gatvės iki sankryžos su Uralio gatve. Pritarta Laisvės ir Erdvės gatvių gyventojų prašymui, pavesta miesto seniūnijai atlikti preliminarius skaičiavimus, kiek reikėtų lėšų Laisvės ir Erdvės gatvių žymėjimui ir pėsčiųjų zonos atitvėrimui specializuotais stulpeliais, bei kiek kainuotų greičio ribojimo įrenginių įrengimas šiose gatvėse. Šiandien dienos metu dėl elektros instaliacijos gedimo užsidegė automobilis. Kol automobilio savininko žmona lankėsi Jonavos pirminės sveikatos priežiūros centre, tiesiog aikštelėje stovintis automobilis pradėjo rūkti. Tai pastebėjęs automobilio savininkas šiek tiek sutriko, puolė skambinti bendruoju pagalbos centro numeriu, tačiau jam įvykio pasakoti neprireikė. Pro šalį ėjusi mergina jau buvo iškvietusi pagalbą. Atsiųstos gausios priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pajėgos užgesino automobilį. Dabar savininkams liko iškviesti transportą, kuris išgabentų gaisro apgadintą automobilį iš aikštelės priešais Jonavos ligoninę. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku ir klausomės penktadienio pamokslo. Garbės Kristui, gerbimiai, brangieji, bičiuliai, bičiuliai šventoj dvasiai, švento rašto bičiuliai, bičiuliai žengiant tikėjimo keliu. Taigi sulaukiame labai svarbios šventės, tai yra Kristaus kūno ir kraujo šventės arba devintinio. Iš tikrųjų, tai turėtų būti antrasis sekmadienis po sekminių, bet dėl mūsų visų patogumais perkeltas, pati iškilmė, tas ketvirtadienis perkeltas iš tikrųjų į sekmadienį. Taigi sekmadienis dabar yra Kristaus kūno ir kraujo šventė, devintinės, na, tuo pačiu dar minim ir tėvo dieną, taigi sveikinam tėvus, prisiminkim juos iš tikrųjų gyvus pasveikint, palinkėti Dievo palaimos, pasimelsti už juos, nežinom, prisiminti maldoj mirusiuosius. Na, bet pagrindinė šventė būtų iš tikrųjų suvokimas, kas tai yra devintinės, tai yra kodėl kalbam apie Kristaus kūną ir kraują. Kalbam todėl, kad tai nepaprastas yra iš tikrųjų dalykas. Evangelijai pagal Morkų mes ką skaitome vėlgi paskutinės vakarienės įvykius. Be vakarieniavant Jėzus paėmė duonos, sukalbė laiminimo maldą, laužė ją ir davė mokiniams tardamas. Imkite. Tai mano kūnas, paėmęs taurę, sukalbė padėkos maldą, davė jiems ir visi gėrė iš jos, o jis jiems pasakė. Tai mano kraujas, naujosios sandoros kraujas, kuris išliejamas už daugelį. Tai štai mes tiesiog išgyvenam jau po Velykų, vis dėlto tą be galo svarbu įvykį, Dievas tikrai yra atėjęs. Dievas tikrai yra prisikėlęs, prieš tai aišku paukoja save už mus. Ir Viešpats tikrai pasilieka su mumis ir pasilieka įvairiais būdais. Kokiais dabar būdais pasilieka Viešpats? Viešpats pasilieka savo bažnyčiai. Tai yra bažnyčia yra žmonės, mes visi suburti, visi žmonės, kurie yra pakrikštyti. Tai yra per krikštą mes realiai gaunam paties Dievo buvimą savyje. Savyje, mumis įsivaizduot, mums kiekvieną rytą reiktų kartoti, Dieve, tu esi manyje tikrai. Ir aišku, aš būdamas šventosios dvasios šventovė, sukviečiamas būti Dievo buvimu, tai reiškia, kad tikrai matyti pasaulį kaip duotybę, pasaulį matyti kaip uždavinį ir tą dovaną, kurią Dievas davė, kad tikrai galėčiau šį tvarkyti, valdyti, kaip sako, ir šventasis raštas, tai yra mums Viešpats pavedė. Kitas dalykas labai svarbus, tai yra dar daugiau, nes šventoji dvasia mane veda į Dievo pažinimą, šventoji dvasia veda mane į visiškai tobulą santykį su Dievu. Tai vienas kelias. Kitas kelias yra tas, ne tik tai, kad bažnytinis buvimas neįmanomas be sakramentinio buvimo. Tai yra kitaip tariant, visi sakramentai, kurias mes turim, krikštas, sutvirtinimas, Eucharistija, atgaila,
ir taip toliau, visi sakramentai ugdo bažnyčią ir pripildomus Dievo buvimu šventąją dvasę. Tai štai, trečiasis pagal eilę sakramentas iš tikrųjų būtų, nes pirmas krikštas, antras sutvirtinimas, trečias Eucharistija, arba kaip mes pripratę esam vadinti komuniją, tai yra iš tikrųjų Kristaus kūnas ir kraujas. Dievas pasilieka labai konkrečių pavidalų. Labai konkrečių pavidalų. Tai galėtume dar apibendrinant šiek tiek pasakyti, kad yra, kaip ir pagal šventą raštą, dvasia pučia kur nori, šventoji dvasia veikia. Ir tokių vadinamų neapibrėžtų, neįkonkretintų pavidalų. Tai yra visai per savo dovanas veikia, per įkvėpimus veikia, per savo buvimą veikia, veikia pačioj bažnyčiai, veikia taip pat šalia bažnyčios, veikia per kitas krikščioniškas bendruomenės, dvasia pučia kur nori. Ir veikia labai konkrečių buvimų. Tai yra, kitaip tariant, duoda Dievas save patį, tai yra tiesiog dovanoja Kristaus kūną ir kraują, kad mes, būdami Dievo žmonės, Dievo vaikai, realiai išgyventume, pilnai išgyventume Dievo artumą. Ir pasirodo, kad Dievui tikrai rūpi viskas, visas mūsų gyvenimas. Rūpi mūsų kūnai, rūpi mūsų mintis, rūpi mūsų ateitis. Ir tas rūpestis yra būtent mums parodomas ir leidžiama mums priimti kaip Kristaus kūną ir kraują. Leidžiama. Dabar čia reiktų įsigilinti šitą mintį be galo, nes jeigu kalbam apie išėjimo knygą, žiūrėkit, mes kalbam apie tai, kaip Mozė panaudojo tą kraują tenai, pastatė altorių, 12 akmeninių šulų, sulig 12 Izraelio giminių, žodžiu, to krauju tenai apšlakstė tą altorių, tam tikrą sandorą sudarė su Dievu. Tai tokia netobula sandora, kažkoks tolimas vaizdinys, kad tai, na, žmogus lenkėsi prieš Dievą, Dievas, na, savotiškai įsipareigoja žmogui. Tuo tarpu, kaip apaštalas Paulius laiškė žydams sako, reiškia, Kristus, būsimųjų gėrybių kunigas, atėjo per visiškai kitokią padangtę, jam nereikia jokių tenai, kaip sakant, nerankų darbo padangtę, nereikia mažių ar verčių kraujo, bet savo krauju atpirko mus vieną kartą visiems laikams. Ir mes dabar žvelgdami Kristaus kūną, mes į ostiją žvelgdami, ką turim suprasti. Jėzus tikrai yra su mumis. Dievas tikrai yra su mumis. Dievas tikrai įvykdė atpirkimo darbą ir tikrai žvelgia į mane. Dabar tas žvelgimas turėtų būti dar plačiau tiesiog suvokiamas. Įsivaizduoti viso pasaulio kūrėjas. Visos kūrinijos, regimosios ir neregimosios kūrėjas. Tas, kuris žvaigždės, dangų, saulės, viską sukūrė, staiga taip save sumažina. Mažina, iki tokio visiškai nematomo taško, iki duonos gabalėlio, iki vyno lašo, kad galėtų prisiliesti, nu, jis visą laiką gali prisiliesti, bet kad tiesiog, kad žmogus galėtų prie jo prisiliesti, įsivaizduojate. Nes mes prie Dievo mes norėtume, ne? Mes dažnai save į centrą pastatome, aš esu centras, aš ne centras. Aš esu tik vargšas žmogus. Tuo tarpu Dievas tiek save apriboja, kad žmogus galėtų su juo susivienyti. Tai štai už tai mes iškeliam ostį, iškeliam taurę, ne, Dieve, tu esi tikrai tas, kuris visiškai save, na, galėtume sakyti pagal šventą raštą, visiškai apaštalas Paulius laiškas filipiečiams, visiškai apiplėšė save, kad žmogus priimtų Dievą, kad žmogus būtų pajėgus priimti Dievą. Dievas pats ateina, iš tikrųjų, padaryti žmogų priimti Dievą. Tai štai tokia labai graži išaukštinimo Dievo meilės išaukštinimo šventė ir žmogaus išaukštinimo šventė. Vienybės Dievo ir žmogaus vienybės šventė yra devintinės Kristaus kūnas ir kraujas. Dieve, tu nori mus perkeisti ir tu tą darai kiekvieną dieną. Gydyk mūsų sužeistas širdis, pripildyk jas Dievo ir artimo meilę. Padaryk mus savo žmonėmis. Amen. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokiu oru tikėtis šį vasaros savaitgalį? Šeštadienį atmosferos lygis kris ir orai šiek tiek pasikeis. Danguje padaugės debesų, vietomis trumpai palis. Naktį bus šilta. Oras spės atvėsti iki 17 laipsnių. Dieną temperatūra pakils iki 29 laipsnių šilumos. Sekmadienio naktį žymesnio lietaus nenumatoma. Išliks silpnas vėjas. Temperatūra svyruos tarp 12-17 laipsnių. Dieną temperatūrai kylant iki 25-30 laipsnių karščio vėl formuosis lietaus debesys.
Šiandien tiek informacijos mes jums parengėme. Šiandien linkiu gero savaitgalio ir kviečiu pasimatyti pirmadienį. Visa geriausia.